Paskola namų energiniam naudingumui gerinti ir tėčių dalykai. Jis seniai kalbėjo, kad nori apšiltinti namus, kad nori kokybiškus langus sudėti. Bet tai, kad jums remontuoti mano kambarį, tai aš to tikrai nesitikėjau. Taigi, kiek aš te būnu? Jisai išsaugojo visus mano daiktus, sąsiuvinius, nuotraukų albumas, net žaislus. Turėsi savo vaikų, suprasi. Ai, tėčių dalykai. Namų energinis naudingumas mažesnėms išlaidoms ir tvaresniai ateičiai. Sužinokite paskolos sąlygas. Swedbank.